Lietuvoje kas trečia moteris patiria smurtą. Dažnai joms tenka paskubomis palikti savo namus net su vaikais. VŠI moters pagalba moteriai nuo 2004 metų teikia psichologinę, socialinę ir teisinę pagalbą šeimoms krizėje. Nuo 2010 metų suteikia apgyvendinimą laikinajame būste. Beje, tai vienintelė Kaune organizacija teikianti tokią paslaugą. Čia moterys su vaikais gali gyventi nuo 3 iki 6 mėnesių. Įstaiga kasmet padeda per 100 moterų, o laikinajame būste nuo 2010 metų pabaigos gyveno 13 moterų ir 16 jų vaikų. Mes kūrėme jaukesnius vilties namus smurtą patyrusioms moterims ir jų vaikams, kuriuose jiems būtų saugu, kuriuose sugrįžtų prarastos viltys ir tikėjimas gražesnė ateitimi. Kviečiame ir jūs prisidėti, kuriant jiems geresnės gyvenimo sąlygas, nes jauki aplinka, buitinių sąlygų pagerinimas, žaislai vaikams padeda greičiau atsitiesti palūžusiems. Viskas susidėvi. Reikia remonto, naujų baldų, buitinės technikos ir įvairių ugdymo priemonių vaikams. Kviečiame prisidėti, kuriant vilties namų jaukumą. Prisidėdami prie vilties namų kūrimo, jūs ne tik padėsite mamoms su vaikais, bet ir dar plačiau įgyvendinsite savo socialinės atsakomybės veiklą.